Sveiki, čia Teismo Vikingas. Visų pirma, ačiū mano paremėjams už paramą ir tuo pačiu noriu jūs apsaugoti nuo sukčių. Šiandien pakalbėsiu apie naują sukčiavimo schemą, kuri, na, sakyčiau, nesenai pradėjo veikti. O žinia, aš domiuosi ne tik korupcija, bet ir sukčiavimo schemomis. Todėl šiandien jums papasakosiu apie tai, kaip kokį naują išradimą ir kaip naujais būdais sukčiai išgauna iš žmonių turtus, na ir pinigus. Schema atrodo sekančiai. Skelbiu LT, internetinėje svetainėje, patalpinamas skelbimas apie žmogus patalpina skelbimą apie tai, kad jis parduoda skelbimo mašiną, televizorių, kompiuterį, telefoną, na, kažką tokio brangesnio už 400 eurų. Paskambina jam būtinai penktadienį arba ketvirtadienį sukčius telefonu ir sako, mes norim pirkti jūsų kompiuterį, mums labai patiko, praneškite, prašom, savo sąskaitą ir mes padarysim jums pavedimą. Na, žmogus, suprasdamas, kad ketinimai rimti, praneša savo kontaktus. Vardas pavardė ir banko sąskaita. Tada penktadienį jam skambina vėl tas pats sukčius ir sako, mes padarėm jūs pavedimą, pasakykite elektroninį paštą, atsiųsiu jums įrodymą. Žmogus praneša elektroninį paštą, jam atsiunčia elektroniniu paštu pavedimo kopiją. Ir ten matosi, kad jeigu, pavyzdžiui, tavo Sebo bankas, tau pervedė, pavyzdžiui, iš Citadelės, jeigu tu koks nors Svedas, tai tau iš kokio nors ten Šiaulių banko. Ta prasme, specialiai rodo, kad pavedimas iš kito banko. Ir sako, štai jūs matote, aš jums pavedimą padariau penktadienį, tai pas jūs pinigai gal ir įkris į darbo pabaigą, o gal tik tai pirmadienį. Bet netrukus mano draugas, vat jūs esate iš Vilniaus, pavyzdžiui, jis specialiai renkasi kitą miestą. Jeigu jūs iš Kauno, tai jis tada sako, aš iš Vilniaus. Jeigu jūs iš Vilniaus, tai jis sako, aš iš Kauno. Žodžiu, mano draugas kaip tik užvažiavo jūsų miestą. Ir jisai ketina, na, užvažiuoti pas jūs, paimti mano prekę ir atvežti man. Jūs nieko prieš, jeigu jisai užsuks. Aš jau jums pavedimą padariau, jūs pinigai įkris. Tiesiog nenoriu kelis kartus važinėti, tegul jisai paims. Na, žmogus galvoja, pavedimas yra, matosi, kalba telefono adekvačiai, okei. Na ir jisai atiduoda savo šalituvą netgi, taip, kompiuterį. Aš kodėl sakau šitas prekes, todėl kad, na, žinau jau apie tai, kad pradėti iki teisminiai tyrimai būtent dėl šitų sukčiavimo atvejų. Nešio tiesa, kam jis atiduoda? Atvažiuoja pavežėjas į tuos namus, taip, pavežėjas. Boltas, nu, žino šitie visi. Ir paima tą kompiuterį, sako, čia pas jūs, tai pas mane, paima kompiuterį ir pavežėjas sėdasi į automobilį, važiuoja, išvažiuoja. Viskas, žmogus laukia tų savo pinigų sąskaitoj, pinigų suprantama, nei krenta, nei sekančia, nei dar kita, nei pirma, nei kažką tai. Jisai suprantama, skamina tuo telefonų numeriu, jisai jau atjungtas, arba jisai jau užblokuotas tavo numeris, ta prasme, tu prisiskamin negali, ten mailus rašai, ką nori, daryk nieko, viskas. Belieka tik rašyti pareiškimą policijai, taip, jeigu dar turi jėgų. Šiaip kai kurie žmonės dėja, bet supranta, kad yra sukčių apgauti, rodymų jokių, na ir belieka tik tai kamputėje paverkti. Tai va, tai žmogus kreipiasi į teisėsaugą, pradėkite iki teisminį tyrimą, na, policija, suprantama, bando kažką tai ten rasti galus, o jų nėra. Kodėl nėra? Papasakosiu, kaip ta schema atrodo dabar iš tos juodosios pusės. Žodžiu, pavežėjui, bet kuriam Lietuvos pavežėjui, Vilnio ar Kauno ar bet kokio kito miesto esančiam, paskambina telefonu kažkoks tai žmogus, iš Viberio, pavyzdžiui, WhatsApp'o, nu, ta prasme, kad nebūtų galima ten nustatyti, koks per numeris, ar ne, ir sako, ar negalėtume tokiu tai adresu nuvažiuoti ir paimti ten šaldytuvo, paimti televizoriaus, paimti kompiuterio, paimti ten telefono naujo ir panašiai. Mes sumokėsim, aš jums sumokėsiu, jums reikia tik paimti ir atvežti į ten kokią nors stotį, pavyzdžiui, ne, ten lauks jūsų žmogus, jums už viską sumokės. Pavežėjui tai yra darbas, ar ne? Jam už tai sumokės, už kilometrus, viskas tvarkoja. Jisai nuvažiuoja,
paima žmogaus tą kompiuterį, tada sėdasi į savo automobilį ir praneša, kad gavau kompiuterį, kur vežti. Būna taip, netgi buvo tokiu atveju, kad tam pačiam pavežėjui sako, jūs negalite nuvažiuoti dar į kitą gatvę, va, ten tokioj tai vietoj. Įsivaizduojate, ta prasme, sukčius vienu metu, jisai per kelis skelbimus praeina, jam gali būti iš 50, kokie tik tai 3-4, va, taip, va, užkimba. Ir tam pačiam mieste jisai gali rasti kelis, va, tokius nukentėjusius asmenis ir visus juos siunčia tą pavyzdžiai. Jisai surenka iš visų 3-4 kompiuterius, tada jam sako, vežk dabar ten į kokią nors, pavyzdžiui, stoti, ten tavęs lauks žmogus, žaliai apsirengęs ir ten prie tavęs prieis, sumokės to visus pinigus. Už viską tau bus sumokėta. Na, pavyzdžiai važiuoja, taip, jisai viską surenka ir važiuoja jau tą stoti, taip, ten atsiranda kitas žmogus. Ta žmogus iš tikrųjų sumoka tam pavežėjui ten 20-30 eurų, nu kiek per miestą tenai privažinėsi, nu 20-30 tikrai nedaugiau eurų. Jisai sumoka jam, pasiema tos visus kompiuterius, sėda ir važiuoja kur, kaip jūs galvojat? Taip, visi galai veda į Pravieniškes. Būtent į Pravieniškes važiuoja visi šitie turtai arba, na, vadinkim taip, visi telefoniai skambučiai iš ten išeina, tą nustatė jau Teisėsauga. Ir taip prie Pravieniškėse, na, daryk nedaręs ant tų kratų, kas skambino, nežinia, kortelės, telefonai paslėpti ir panašiai, žodžiu, visi galai į, taip sakant, užmerkti ir, na, nustatyti asmenį, kuris sukčiavo šiuo atveju nerealu. Na, o patys daiktai, kaip suprantate, atsiduria pas perpardavėjus, lombardos ir taip toliau ir taip toliau, na, už tos pinigus ten daromi kiti dalykai, bet esmė, štai va tokia schema. Jūs turbūt pasakysit, na ir naivus žmogus, negavęs pinigų atiduoda. Pasirodo, yra tokių žmonių ir tikrai ne vienas. Jau praėjo tie laikai, kai skamina ir sako avarija, sunelis ir visa kita. Jau truputėlį, matote, perėjo į intelektualesnius dalykus, ir ne, kur galima va dabar pandemijos metu ten, ne, kažkas kažkam tai parduoti elektroniniu būdu ir panašiai. Na ir va dabar jau kita schema. Ir yra tokių žmonių, tikrai nukentėjusių, ir netgi žmonės paskui pasakojo, kad aš net padėjau įsidėjau mano skalbimo mašiną įkelti pavežėjui ir jis išvažiavo. Buvo net tokių atvejų, įsivaizduokit, kai sukčiai pavedime nurodo didesnę sumą, negu kad kainavo tavo įrangą. Na, pavyzdžiui, kompiuteris kainuoja 300, jisai sako, matot, vat, aš jums pavedimą siunčiu, aš jums pervedžiau 350. Tai duokit vairuotojui, kuris vat, atvažiuos paimti už atvežimą man šito daikto 50 eurų nuo savęs. Žmogus, nu, suprantat, iš tikrųjų, vietoj 300 man pervedė 350, gerai, vairuotojui duoda 50, kad jisai iš Vilniaus iki Kauno gimat veš jam tą kompiuterį 50 eurų automobiliu. Tai vat ir tokių būna dalykų, žmogus net ir dar damoka, ne, kad iš jo pavogė, įsivaizduojat, net tokių. Tai vat, tai neapsigaukit. Tai čia tik pirma tokia vat, schema, iš tikrųjų bus daugiau, sekit mano, prenumeruokit mano kanalą, remkit kanalą. Na, savo Patreon remėjams, aš žinoma, daugiau papasakoju, negu kad viešai visiems. Taip kad saugokitės ir iki.